Kodėl voras yra mažas? Afrikiečių mamprusių genties pasaka. Visi Afrikoje žino, kad voras anksčiau buvo didelis ir stiprus, nekliudomas vaikštinėdavo kur panorėjęs. Apie tai, kaip jis tapo mažas ir kodėl nelenda į viešumą, o mėliau tūno kampe pačioje palubėje, byloja daug pasakų. Štai viena jų. Voras žinojo, kad netoliese gyvenantis liūtas augino daug įvairiausių naminių paukščių, kurių kiaušinius voras labai mėgo. Kartais su mane parsinešti namo kiaušinių. O tokių negarbingų reikalų, žinoma, galėjai eiti tik naktį. Bet bėda, naktys tamsios, per porą žingsnių nieko nesimato. Nusprendė gudruolis voras pasiimti kartu ir jonvabalį, nes jis visada nešiojasi žibintą. Jonvabalis sutiko su voru eiti grobio, dar nežinodamas apie jo gopšumą. Bet vos tik juodu pritikino prie lizdų ir pradėjo rinkti kiaušinius, voras pasidarė visai nedraugiškas. Vis mano, visus kiaušinius sau glemžė. Jonvabalį iš rankų plėšė ir į savo krepšį kišą. Įsižeidė jonvabalis, nusprendė pamokyti gopšuolį vorą ir nuskrido. Liko voras tamsoje vienas. Užsivertė krepšį su kiaušiniais ant nugaros ir nuropojo nosies tiesumu. Ilgai jis šliaužė apgraibom, pavargo ir miega suėmė. Staiga pamatė švieselį ir nuėjo jos link. Pasirodė, kad šviečia miško per kelias langas. Kaip gerai, pamanė voras, čia ir pernakvosiu. Pasibeldė ir staiga visą sudrebėjo iš baimės. Duris jam atidarė pats liūtas. Eik į vidų, svetelį, tarė liūtas, tik nesuprantu, kodėl tokiu laiku atvykai. Aš valdovė seniai norėjau tave aplankyti, bet va tik šiandien pavyko išsirengti. Tai sakydamas voras padavė liūtui krepšelį kiaušinių. Numykė liūtas, džiaugiuosi, kad mane prisiminiai. Pati tuo išvirs šios kiaušinius ir tu su mumis pavakariniausi. Vorai iš alkio pilvas gurgė, bet prisipažinti bijo atsikalbinėja. Nuolankiausiai dėkoju, aš sotus. Be to pastaruoju metu vien kiaušiniais metau, tai jau daugiau nebenoriu. Gerai, melagė, galvoja liūtas, aš tave pamokysiu. Liūtas su liute susėdo už stalo, prisėdė kiaušinių iki valiai, sušlavė lukštus ir sumetė į pirkios kampą. Liūtas žinojo, kad išalkęs voras nakčia ateis graužti kiaušinių lukštų ir nepastebimai ten įkišo skorpioną. Kai visi sugulė ir užputė žiburį, voras nušliaužė prie lukštų, bet vos tik juos palietė, skorpionas jam skaudžiai įkando. Suriko voras sudėjavo. Kas tau svety? Paklausė liūtas. Oi nieko, pro ašaras, atsakė voras. Blogą sapną susapnavau, o pats sau mano. Na palauk, atkeršysiu tau už skorpioną. Matė voras, kad prie pirkius liūtas pririšo didelį ožį. Išvesiu ožį, galvoja voras. Tai man bus atlygis už prarastus kiaušinius ir už skorpioną. Bet kad ir koks gudrus buvo voras, liūtas perprato jo užmačias. Išėjo iš pirkios, atrišo ožį ir nuvedė kitur, o jo vietoje prisirišo pats. Po kiek laiko voras pasakė, kad jam reikia išeiti į lauką. Išėjęs į stylį atrišo liūtą ir manydamas, kad čia ožys, ėmė tempti į savo namus. Dabar buvo tamsu,
Bet kelią nuo liūto namų voras žinojo ir bėgo gana greitai. Staiga sugriaudėjo, blykstelėjo žaibas ir apšvietė liūtą. Laisgyvis iš baimės voras jau buvo be metas virvė ir be sprunkas, tačiau liūtas įsakė paimti virvę ir vesti jį toliau. Voras pakluso, veda liūtą suplūkęs iš baimės. Atėjęs iki namų, jis paprašė liūto valandėlę luktelti, pririšo jį prie medžio, o pats bėgo vidun ir įsikibo lubusijos. Liūtas, kiek pabuvęs lauke, perkrimto virvę ir įėjo vidun. Gerai šyptelė jis pamatė svorą palubėje. Aš palauksiu, kol tu nusilpsi ir nukrisi ant žemės, o jau tada tave suvalgysiu. Greitai pavargo voras, jausdamas, kad jėgos baigėsi, jis ėmė karštligiškai ieškoti išeities. Jeigu nusigaučiau į lubų kampą, mąstė jis, galėčiau ten prakiutoti kiek tinkamas. Kampe palubėje yra kišulys, ant kurio visada gali patupėti ir atsipūsti. Valdove, prašneko voras, aš tuoj nukrisiu. Pažvelk, koks aš riebus, jeigu krisiu ant grindų, iš manęs nieko neliks. O jeigu tu atneštum iš virtuvės pelenų ir kuo storiau papiltum ant grindų, aš nukriščiau minkštai ir visas atitekčiau tau. Voro žodžiai įtikino liūtą. Jis prinešė pelenų ir supylė didelę krūvą ten, kur turėjo nukristi voras. Dabar plačiau atsimerk ir išsižiok, pasakė voras, kad nuo tavęs nepasprukčiau. Koks kvailas tas voras, pamanė liūtas, pats padeda man jį nutverti. Ir jis plačiai išsižiojo, išsprogdino akis, o voras šleptelėjo į pelenų krūvą. Ta pačia akimirka pakilo į viršų tumulai pelenų ir uždūmė liūtų į akis bei nasrus. Kol jis pjaudės ir trynė akis, voras taip smarkiai pašoko, kad atsidūrė tiesiai lubų kampe, kur pirmas svajojo patekti. Bet dėja, tai jau nebebuvo tas rubuilis ir dičkis voras, kurį norėjo suėsti pats liūtas. Susigėdęs dėl šios nakties nesėkmės, pagalvojęs, kad dabar visi sužinos apie jo godumą ir klastą, voras visas susigūžė ir pasidarė toks mažas, koks lygi šiol. Nuo tada jis kybo kampe palubėje ir retai ten nusileidžia žemyn, nes yra išdidus ir bijo būti išjuoktas, jei ką nors sutiktų.